Jeigu tu abiturientas, intravertas ir tas, kuris neturi aiškios svajonės, nežinai, kur tau dabar stoti ir jau pradedi galvoti, kad galbūt aš pasiimsiu metus atostogų ir tada nuspręsiu. Bet tu dar neturi plano, ką per tuos metus veiksi. Ir dar, tavo istorija yra tokia, kad tu toks, nesi labai iniciatyvus žmogus ir tavo iki šiol laikas daugiau praėjo ten scrollinant, internete, sėdint, žaidžiant žaidimus. Mano neprašytas patarimas tau. Nedaryk to. Nedaryk tos pauzės. Žiūrėk, paaiškinsiu. Tu jau 19 metų sėdi namuose su savim. Ir tau kažkaip per tos 19 metų nepasidarė aišku, ko tu nori, kuo tu būsi. Kodėl tu manai, kad tie 20 metai bus kažkokie kitokie? Jie greičiausiai nebus. Aš tau paprognozuosiu, kaip tavo metai gali atrodyti. Tu turbūt vis dėlto prisigalvosi kažkokių iniciatyvų, ką tu turi daryti, galbūt kažką padirbėti, bet kartu tau duosi ir laisvo laiko, nesgi metai laiko, taigi galiu pailsėti, ne? Ir taip darysi savo tempu. Paskui po pusės metų atsigręši atgal ir sakysi, oi, kad aš čia kažkaip nelabai kažką sužinojau, nelabai man čia kažkas paaiškėjo. Ir gali būti, kad tuo metu pradės tokie dalykai darytis, kad tu pradėsi savęs po truputėlį nemylėti, save kaltinti, kad tu čia veltui leidi laiką, žodžiu, po truputėlį liūdnos nuotaikos pradės artėti. Kad to neatsitiktų, ką aš siūlau? Vis dėlto stok kažkur. Pasirink kažkokią sritį, kuri tau maždaug į tą pusę, kad būtų nebjauru mokytis, kad per daug nesikankintum. Dėl ko? Dėl to, kad tau reikia būti tarp žmonių ir informacijos. Tai ir reik ten, kur žmonės ir informacija. Aišku, ne visi jie ten bus tokie, aktyvūs, iniciatyvūs, bus tokių bebenčių kaip ir tu, bet bus tokių, kurie domisi, sužino, pasidalins tą informaciją su tavim ir tau irgi gali būti, kad pradės aiškėti, patinka, nepatinka, noriu į tą pusę, noriu į kitą pusę. Galbūt tu išvažiuosi į kažkokią mainų programą. Vėl, nauji žmonės, nauja informacija, ar ne? Tai va. Mano toks patarimas, nežiūrėti į šitą pasirinkimą kaip į kažkokį gyvenimo pasirinkimą. Žiūrėk kaip į etapą. Užlipsiu ant kalnelio, pamatysiu, kur toliau eiti. Tai va, viską pasakiau, daryk kaip nori, laisvas.